Sveiki, aš šiandien noriu jums dar parodyti vieną politiką. Jisai yra toks... Jeigu jūs atsimenat, vardas jo yra Gentvilas, pavardė. Aš vardą gerai neatsimenu. Ir kiek aš atsimenu, jis jau senokai valdžioj, tai jis turėtų būti jau gerokai senstelėjęs. Ir dabar aš kaip pasižiūriu į šitą vat veidą, tai yra Gentvilas. Ir pasirodo, tai visiškai dar jaunas žmogus. You cannot die, McLeod. Gerbiami kolegos, įsivaizduokite, jeigu jūs būtumėt Bilas Geitsas. 30 savo... Po gyvenimo metų 50 milijardų dolerių skiria įvairioms žmonijos problemoms spręsti. Tiesiogiai išsaugai tūkstančius gyvybių Afrikoje, aprūpindamas antimaliariniais tinklais. Pusė žemyno, sumažinai naujagimių mirčių procentą visame pasaulyje finansuodamas skiepų. Kai dėl geresnio žmonių gyvenimo šiame pasaulyje padarei daugiau nei bet kuris žmogus, iššoki į internetą. Ir tenai perskaitai visokių analfabetų pamąstymus. Žinote, aš tikrai pasijutau kaip visiškas analfabetas, nes aš tiek ilgai tikrai negyvenu, kaip ponas Gentvilas. From another time comes a man of great power. Talk funny, Nash, where are you from? Lots of different places.